Sveiki! Baigiantis kiekvieniems metams, vis galvodau, kaip nustebinti save ar artimą, įsigijant širdžiai mielą kalendorių, kuris ne tik džiugintų akį, tačiau ir būtų puikus pagalbininkas ateinantiems metams. Tai buvo gana sunki užduotis, tačiau kartą draugė patarė apsilankyti internetinėme puslapyje fotokalendoriai.lt. Grįžusi namo, nusprendžiau atidžiau pasižvalgyti. Buvau maloniai nustebinta, kadangi kalendorių galiu susimaketuoti pati be papildomų įgūdžių. Galiu pasirinkti asmeninės nuotraukas, mėgstamiausias spalvas, taip pat reikalingiausias datas, netgi galiu pasirinkti mėnesių skaičių. Juk įprasti kalendoriai prasideda sausio, baigiasi gruodžio. Čia galiu pasirinkti, kurio mėnesio mano kalendorius prasidės ir kurio baigsis. Todėl norėčiau su jumis pasidalinti savo naujo atradimu ir parodyti, kaip tai yra paprasta ir prieinama kiekvienam. Pirmiausia, įėję į internetinį puslapį fotokalendoriai.lt, jūs turėsite užsiregistruoti. Tai yra visiškai nesudėtinga. Sekantis žingsnis yra fotokalendoriaus formato pasirinkimas, kurį rasite dešiniajame krašte. Tuomet nustatysite pagrindinius parametrus ir pereisite prie kalendoriaus dizaino. Galite pasidaryti priekinį viršelį su norimu vaizdu ir užrašu. Toliau maketuojate kiekvieną mėnesį individualiai, pasirenkant vieną iš pateiktų šablonų. Kalendoriniame lape galite keisti skaičių spalvas. Pažymėti svarbiausias datas. Čia galite pasirinkti norimą paveikslėlį, į pastabas įkelti norimą užrašą. Spustelėjant paveikslėlį skirtos vietos, galite įkelti norimą nuotrauką. Kairiajame krašte pasirinkę puslapio fono paslaugą, galite išsirinkti norimą fono paveikslėlį bei fono spalvą. Pagrindinį įrankių meniu visada matote kairėje svetainės pusėje. Baigę darbą įdėkite kalendorių į krepšelį. Kairiajame krašte pasirinkite ikoną pirkinių krepšelis. Užpildykite tuščius laukelius, spauskite tęsti. O po to užtvirtinkite gamybą. Laukite pranešimo, kada galėsite atsiimti. Štai praėjo vos kelias dienas ir ant mano stalo jau guli mano kurti kalendoriai. Negalėdama atsispirti, užsisakiau jų net 3 skirtingų formatų. Taip pat galėjau rinktis popieriaus storį. Štai mano kalendoriai. Žinoma, išbandžiau galimus variantus. Pasirinkau A3 ir A4 formato kalendorius plonesniais lapais ir dar vieną kalendorių A4 formato storesniais lapais. Iš tikrųjų, vartant skirtumas iš karto jaučiasi. Štai storesniais lapais kalendorius yra stambesnis, mažiau lankstosi, yra kietas pakankamai. O kalendorius plonesniais lapais yra daug lankstesnis. Štai. Lankstesnis. Tad turiu kalendorius.
Ir iš tiesų galiu pasakyti, kad kiekvienas ras pagal savo poreikius, nes iš tiesų pasirinkimas yra labai didelis. O aš labai džiaugiuosi šitais kalendoriais ir manau, kad mano artimieji liks labai patenkinti dovanomis, nes čia yra sukeltos jų mėgstamiausios spalvos, gražiausios akimirkos, reikalingiausios datos ir taip pat svarbiausios datos, nes viskas yra padaryta specialiai jiems. Kalendorius. Gruodžio mėnuo. Tad pasirūpinus artimaisiais, aš manau, kad belieka pasirūpinti savimi ir tikrinti paštą dėžutę, belaukiant, kada ateis ir manasis. O manau, kad jūs greitai pasirūpinsite savimi.